į mūsų ekranus grįžta 7bet. Nacionalinė krepšinio lyga atsinaujinusi, patobulėjusi ir su debiutuojančia komanda. Ir vėl naujas klausimas, kas šiemet bus nugalėtojas ir kas kels nugalėtojo taurę į viršų. Apsigina ir Aidas Kavaliauskas pataiko tolimą metimą. Iki atakai skirtų laiko pabaigos, Leganovič pats. Koks sustumas Leganovič. Praranda kamuolį, čia jis ir Mačionis leidžiasi į greitą puolimą, pražanga prieš Gytį Mačionį ir du taškai. Jevičius daug vargo tenai neturi prieš Augustiną Šuliauską, nusisumė nugarą varžovą, paukė komandos draugų pagalbos, Sinica pats vienas iki galo, dabar čia komandai ūkiai atkovoti kamuolį, Povilas Gytys, dar vienas jo tolimas šūkis ir šį kartą kelia savo komandos. Sinica per Povilo Gaidžio rankas, pataiko Sinica. Sinica šiandieną turi surinkęs jau 10 taškų, čia rastas komandos iš 10 pasiekęs tikslą. Mačionis bando atsakyti to pačiu ir pataiko. Taikė šiandieną antrojo, kol kas dar reikės palaukti, o Jonas Levickas, ką išdarinėja šitą. Netikslus jo metimas, į priekį leidžiasi Aidas Kavaliauskas ir 2 taškai iš vienas. Aido Kavaliausko rankos kištelimas, ne, iš toli, pataiko, pagaliau, ne. Pranašumą Vilkaviškio Karlo komandą, gali čia dabar Paulius Jamaška. Randa savo komandos draugą, na. Ne, dar vienas tolimas jo metimas, dar vienas tikslus. Dabar, ne, vienas pats, randa Roko Stankevičių, kaip randa įklumą. Aido Kavaliausko iš toli, pataiko dabar iš toli, man reikia labai greitų taškų. Leganovič jau ten nieko nebepadaro, Aidas Kavaliauskas dar susirena, pataiko tolimą metimą, tačiau tas metimas jau nieko nebereiškia. Vilkaviškio Perlo komanda šiandieną namuose atidaro sezoną nesėkmę, o Vilniaus Tekas debiutuoja. Pergalė 62-59.